thought it was a really good tournament. Kad tai buvo geras turnyras. You know, I thought we didn't play like ourselves in our first game against Žalgiris. Prieš Žalgirį žaidėme ne savo žaidimą. We were just out of it, and I don't think we came ready to play, and they took full advantage of it. O jie to pasinaudojo. But today, you know, we started off a little slow, but I think we finished strong, and that's the main. Šiandien pradėjome iš lėtai, bet pabaigą sužaidėme labai gerai. And you know, just glad we could end this tournament on a good note. Ir džiaugiuosi, kad baigėme šį turnyrą gerą naitą. Jeigu bendrai apie turnyrą, taip noriu pasakyti, kad taurės varžybos turi būti. Visose šalyse vyksta ir pas mus turi būti. Dėl laiko aš grįžčiau pasikeičiant. Žaidžiame, galiu pasakyti iš savo pozicijos, bet tą patį pasakytų turbūt ir Žalgiris ir Lietuvos Rytas. Žaidžiame po 3 varžybas į savaitę ir čia va tokios vos ne kaip svarbiausios varžybos, nu ne vienos svarbiausių, sakysim, varžybų ir ateini taip po vienų varžybų, ateini lyg tai sekančios, o čia jau neeilinės varžybos, čia yra taurės varžybos, čia vieną kartą su klubus daugiau neturi šansų pasitaisyti. Tai tik tiek norėčiau pasakyti, kad dėl laiko gal reikėtų paderinti ar kažkaip tvarkaraštį, kad šią savaitę ten nieko nežaidžia. Dabar antradienį žaidžiam, penktadienį, šeštadienį jau taurės varžybos. Gal tą savaitę reikėtų išskirti, kad tai yra taurės varžybų savaitė ir kada jie žais, ne taip svarbu. Klausimai, prašau. Ką pasakyti apie varžybas? Juokais, bet trečia vieta labai daug džiaugsmo neteikia, nes tai yra eilinė. Čia juokais, taip sakau. Gal iš tikrųjų žaidėjai per daug buvo tokie koncentruoti, jau vakar sakiau, kad žurnalistai, o čia Šiauliai pateiks sensaciją, čia taip tiesiog gavosi, kad perdegė ir vakar nebuvo tos kovos, apie kurią čia buvo rašoma, kur rašėt atkakliai ir tokia nata, kaip vakar atrodėm tikrai prastai, tiesiog čia psichologiškai žmonės suklupo ir šiandien panašu žaidimas gavosi, kad šiandien vis tiek laimėsim. Tai čia yra ne vieną kartą komandos nubostos ir džiaugiuosi, kad tai baigėsi, kad vyrai suprato, kad čia negalima, sakant, laukti ar tikėtis kažkokios pagalbos, tie dailiai nudžiugino kabutėse arba kaip reikia kovoti parodė, kad galima mesti bet kokius metimus ir jie krinta, jeigu Fortūnas jau prisijaukinės ir gali pataikyti bet kokius metimus, kai kurie žaidėjai stebėjusi, kaip ten galima turis mesti ir ką reikia daryti treneriui. Tai pamoka, kuri gerai baigėsi ir tiek. Klausimai, prašau. Kaip trenerių atmosfera žaisti pustuštėje arenai? Ar čia tikslinga buvo, kad Vilniui finalo nebuvo suorganizuoti? Jokių būdų. Nežinau, kur reikėjo žaisti, bet pustuštėje arenai žaisti bet kokios varžybos yra nemalonu ir varžybos yra skirtos žiūrovam ir norisi, kad būtų. Tiek būna švilpiama, tiek būna ką nori daroma, bet turi būti azartas, turi būti triukšmas, žaidėjai dėl to žaidžia. 5 prieš 5 vyrai susirinkę, niekada čia nesikaus. Klausimų? Treneri, vakar Rimas Kurtinaitis po varžybų sakė, kad Šiauliam išvažiavus 20 km toliau nuo Šiaulių sekasi sunkiai žaisti. Šiandien vėl buvo tos vienos prastesnių varžybų. Kurtinaitis turi gerą humoro jausmą, jis juokauja, kad mes tik galim žaisti namuose. Tik ruošiasi, dar atvažiuosime į Vilnių. Aš irgi juokauju. Nereikia čia gąsdinti, reikia aikštelėje dirbti ir tiek. Pasitaiko visiems silpniausių žaisti.